Nu, atrodo, bangos intensyvėja. Bum, bum, bum. Čia dar nieko, bliobački, ten tai iš viso susiformuoja tokios. Ir tada pareina. Vienas bičiukas važiuoja, mėto. Ir tik dabar pastebėjau, kad vanduo buvo dėjęs principiai iki dviračio. Ir taip aplenkė palapinę. Šiandien ryte, nu, šlapė smėlis, nu. Tai taip visai strategiška vieta, pasistačiau palapinę. Jo, tenojas tokios. Lemba geras, eisiu įsimaudyt, giliai nebrisiu, bus smagu. Šiaip niekas nesimaudo. Gal ir aišku, kodėl niekas nesimaudo. Ir iš tiesų nelabai linkė jie maudytis, kiek pastebėjau, kiek teko tai paplūdimiuose būti, tai jie pabraidžioje. Aišku, jie maudosi dažniausiai su rūbais, nes musulmonai. Bet kad tai va, tenais jau labai mėgau tislysti bangas, tai kaip mes va mėgstam, jeigu tenais tik pajūry pagaunam gerų bangų, visi šokam, dar jeigu šiltas vanduo, o čia tai arbatėlė. Tai visiška priešingybė mums iš tiesų. O, lėktuvas sukasi. Emergency. Ja, bangos masyvios. Ir šiltos. Bam. A čia kažkur oro uostas turbūt. Pusė devynių. Susitvarkiau, išsimaučiau. Nu, buvo nelengva iš tiesų paskui visą tą smėlį nusiplaut nuo savęs challenge'as. Išsiskalbiau rūbus, žodžiu, toksai, biškį, chill rytas. Išskyrus bangos, tai ne chill. Kaip tu savo ten, kai lūžta. Tai biškį ir nuogas pasipliuškino, tikiuosi žmonėms labai netrukdžiau. Nes kai pradėjau maudyti su šortais, pasikėliau šortus pilną juodo smėlio. Ir tu supranti, kad nu, tu prauskis kiek nori, tu negali lysti giliai, nes nu, ten nuneš bangos. Tai nu, iš tų šortų niekaip ten iškrapštysi to smėlio. Tai nuogas variau. Kiek įmanoma apsiplovau tą juodą smėlį. Toksai pušvaris atvariau. Rūbus įsiskalbiau savo krepšį. Nu ir viskas. Galim judėti. Jau po truputį debesis sklaidos irgi. Drėgmės daug labai toksai eina. Drėgmės smogas. Tai visos kameros ekranai apsineša labai. Nu ir ne tik. Viskas apsineša. Bet jau debesis sklaidos, saulė kyla. Jau pakilus. Laikas palik paplūdimi. Pantai bugel. Pantai bidar. Visu ir pintai. Čia aš pakrantę sėdžiu. Kreteka šalia, Džiokdžakarta. Nu, čia atmyniau. Myniau taip. Čia senesnis taškas tada, kai... Čia urvas iš tiesų. Čia tada, kai leidausi to 60 metrų į urvą, ta duobė, tai va čia ta vieta. Tai pravažiavau vakar, aš netoli jos. Nu ir dabar judam lygiai į vakarus. Čiū, palį pakrantę. Sveikinu su pono krabo paplūdimiu. Žiauriai gerai padaryta. Toksai įėjimas. Šiandien nusprendžiau važiuoti be maikės. Biškiai apsilyginti įdėkį, kadangi liko tiktais... Jeigu savo ritmu, tai tiktai 7 dienos iki Džakartos, bet tada gautųsi 20 diena, penktadienis. O penktadienį, šeštadienį, sekmadienį
Vytautas su Nieto stagauja, todėl mes tarėmės, kad aš 23 atvažiuosiu. Tai iš tiesų dabar galiu biškį labai ir nesišakoti. Aišku, bus paskutinė atkarpa dar biškį tokio sukilimo. Tai manau, gali tekti kažkur laisvadienį pasiimti, kas nemanau, kad problema yra. Gal ir ant pajūrio kranto. Dabar pakrantį važiuosiu 2-3 dienas, 4 gal. Nu tai kažką, pasigalvosiu. Turiu bendroj sumoj kiek ten tų kilometrų. Apie 700, kažkas tokio. Tai važiuoju ir matysiu. Tai šiandien ir be maikės, ir be laikrodžio, biškį apsilygint. Aišku, turbūt už kokių poros valandų tai jau pradės man jau justis ant kūno, tai gal užsimesiu šlapią maikę. Bet vis tiek į Lietuvą grįšiu su 50 skirtingų rūdų atspalbių. Čia yra oro uostas ir vienintelis kelias yra tunelis po oro uosto. Nepasakyčiau, kad labai vėsu ir labai daug oro. Nei to, nei to. O čia iškabinti kažkokie. Pirmasis tunelis šitoje kelionėje ir turbūt paskutinis. Čia tipo šviesos rautas. Beje, speedometrai, kurie pagal GPS veikia, tai tuneliuose neveikia. Čia toks niuansas. Tai skandinavijos kelionėje, oi, kiek daug tuneliukų pravažiavau ir be jokio kilometrų skaičiavimo. Daug, daug kilometrų, tikrai. Čia tai mizeris palyginus. Vienintelis ir dar trumpas, jau matau. Baiginėjasi. Matau šviesą tunelio gale. Nu, apšvietimo, sakykime, panašiai kaip ir skandinavų tuneliuose. Tik ten šalta. Ten ne visuose su maikė paminsi. Kartais tenka ir striukę dėtis. Čia, ką, plikčius. Štai ir vėl. Į gyvųjų pasaulį. Nu, čia kapoju kilometrus. Beveik 40 turiu. Bet dar nieko nevalgęs. Būtų visai gerai stabdėl kažkur. Jokio sukilimo. Tik 7 metrai. Per tramo 8 kilus. Tai toks atsipūtęs savo minu. Nieko nežiūriu, kojų neskauda. Šiaip per vakar ir užvakar, kadangi buvo daug kalniukų, buvo daug drėgmės, tai faktas visą laiką šlapės minimum nuo savo prakaito. Tai blemba kirkšnis pritryniau gerai. Tai beveik iki žaizdelių. Tai laimė, kad aš dar kelionės pradžiai nusipirkę žvaigždutę turiu. Nu tą, žinot, mėtinę. Patepi biškį atšaldo. Tai žvaigždutę patryniau. Nu ir šiandien, kadangi jau be sukilimų, be didelio prakaito, tai jau nebesitrina kirkšnys. Nes jau vakar vakare blemba toksai skersas ant dviračio sėdėjau. Šiaip tais balnelis netrina, bet nu va kartais būna. Nu, čia pavalgyt. Dirba, nedirba. Nesupras. Pabandom pažiūrėt. Čia ta tokia fūrų prieimimo aikštelė. Buka reiškia atidaryta. Open. Muzikėlė groja, tai gal ir tikrai dirba. Neįprasta man mint dviratį nuogam. Ok, ačiū. Tvarkingai, meniu, viską. Ok, reikia išsirinkti. Šaldos kapučino, susakiau, vėda kažkokio maisto. Nei nasigorė, nei ajamgorė neturėjo, tai kažką gausiu. Labai skubėt nereikia. Pasiskaičiau, kad skirsiu pakrantį 5 dienas, kas yra apie 80 km per dieną. O tada jau
Palauk, tu parodysi ten žemėlapį. Tai, dabar kur aš esu? Aš esu štai va, šitoj tiesėje. Nu, čianais nakvojau iš tiesų. Tai dabar važiuosim visą šitą tiesiąją. Biškį čia kalniukų. Bet čia dar biškį toks kalniukas. Paskui vėl tiesiąją. Ir iki čia. Tai šitam laikotarpiui yra 4 dienos man skirti. Taip sugalvau, kad skirsiu 4 dienas. Turėtų tikrai užtekti. Ne 4, o 5. Ir tada jau paskutinė atkarpa kirs salą iš apačios į viršų. Tai čia irgi bus kalniukų. Tai čia, sakykime, 3 dienos. Ir dar turbūt kažkur vieną laisvadienį pasimsiu. Bus maršrutas įveiktas. Neblogai atrodo. Neblogai. Nu va, ir atnešė patiekalą. Čia tokia kaip sriuba atrodo. Kas yra. Mėsytės, daržovių. Nu jo. Kažkokia mėsos sriuba. Sakiau, kad aš tai nepadarytų, tai gal nebus aštru. Bet. Nu, patiekaliukas buvo labai aštrus, tai vos išgyvenau. Norit parodysiu tips and tricks. Tips and tricks. Ledinis. Nice. Kol montavau vlogelį, atšalo gerai. Turėsiu dabar vienai valandėlį vėsaus gėrimo. Na, pasižiūrėjau savo YouTube statistiką, žiūriu moterų, tai čia ženkliai daugėja mano kanale. Nežinau kodėl. Keliavau Afrikoje, Skandinavijoje, ta prasme, Europoje, Pietų Amerikoje ir visą laiką moterų būdavo 10-15%, čia maksimumas. Dabar šovė 27, beveik 28. Čia gal kad Indonezija yra toksai tropinis kraštas ir moterim merginom įdomu pasižiūrėt kaip čia kas. Gal, nežinau, sunku pasakyt kodėl toksai augimas. Bet tik tai 68% visų mano žiūrinčiųjų prenumeruoja. 31% žmonių žiūri mano vlogus, bet neprenumeruoja. Hebra, paspauskite subscribe, jums tikrai tai niekas nekainuoja, nes kartais gaudau tokių klausimų, ar kainuoja prenumeruoto kanalą. Ne, prenumeratos YouTube yra nemokamos, tai gali drąsiai paprenumeruoti, taip pat ir varpelį uždėt, tai gausit notificationą, kada aš vlogą įkeliau. Šiaip dažniausiai būna tarp 8-9 vakaro stengiuosi kelti Lietuvos laiku, bet jums dar taip pat ateis priminimas į telefoną. Ir viskas, turbūt pakuojus aš jau 2 valandos. Matau laukia tokia svilinanti saulytė, nu bet ką darys, aš jau pripratęs. Labai daug kur malkas pjauna. Čia gal labiau miškingesnės teritorijos, tai Nemažai čia šaikos su družbom laksto. Jauna kerta. Dabar pasižiūrėjau savo piniginiai. Turiu tik tais 4 eurus. Jo, čia taip biškį sukrito. O aš nieko, nu, tam prasme, aš nenusiminėjau dabar bankomatų. Nusiemiau prieš išvažiuojant. Tada visą Sumatrą apvariau. Ir tada dar kartą nusiemiau pinigų. Nu, ir principė viskas. Žiūriu, lembačkai, tik 4 euriukai. Tai būtų gerai visai surast kažkur bankomatą. Arba mes savo challenge'ą. Dabar grubiai savaitę laiko iki Džakartos ir per savaitę laiko ištvert su 4 eurais. Ką galima už 4 eurus nusipirkti Indonezijai? Kokį gero 15 litrų vandens. Kokybiško. Galima, jei pasiseks, 4 patiekalus suvalgyti su gėrimu. Kokius 6 galima es cappuccino išgerti už 4 eurus. Nu jo. Tai net jeigu ir valgyčiau tik vieną kartą per dieną, tai pritrūktų vis tiek. Iki Džakartos. Tektų ant vandens pagyventi. Aišku, vandens galėčiau gauti žmonių. Maisto tai jau neduotų už dyką, reikėtų pirkti po euriuką. Nu tai 4 patiekalai. Aišku, čia taip gavosi natūraliai, ta prasme, nes
šitose salose priešingai nei Sumatroje buvo žymiai daugiau lankytinų vietų. Plius ir save palepinau ten porą kartų vilų pasiėmiau Balyje, kas biški daugiau kainavo. Aišku, šventyklos vien po 25 baksus, tai ten viena kita urvas, paskui komodas, nardimai, nu žodžiu, susidarė žymiai daugiau pinigų ant visokių šitų lankytinų ir turizmo vietų. Tai natūralu, kad antrojo kelionės etape daugiau gavosi. Paskui dar banglentę sulaužiau. Jo, tai iš tiesų mano ta suma baigėsi jau Balį. Aš Balyje dar nusiėmiau 3 milijonus, kas yra, kiek čia, apie 180 eurų. Tad kitą dieną sulaužiau banglentę, tai dar 1,5 milijono nusiėmiau, tai dar apie 9 eurų. Na ir viso, dabar... Jakarta. Jakarta? Jep. Ne mau kemana ini? Ha? Ne mau? Jakarta lagi? English. English, man. Dari mana? Prancis apa Belanda? Lituania. Ha? Lituania. Lituania? Lituania. Ayo. Kaip pasakau, aš dėl ko nesakau Lituania, nes tas F, Lituania, tamsme, neišsitarė. Aš visur sakau, stengiasi užsienį, Lituania, Litauja, nu kaip kam patogiau, bet kaip angliškai tvarkingai skambėtų Lituania, tas F, nu nieks neištarė. Ta pati Razevičius su Starkum sakė, nereik taip sakyti. Lituania, Lituania, Lituania. Bet jie tada tik atsimina galūnį ir tada Uania, Italija, Gruzija, žodžiu, kokių tik nėra atsakė man sinonimų, kai kurie visiškai nei tema. Čia irgi tūsas. Jo, tai reikės šiandien arba jį susirast kokį bankometėlį. Čia jų yra, yra nemažai. Pasimsiu paskutinę dalį kokią pinigų iki jau grįžimo į Lietuvą. Nors šiaip aš mėgėjęs viską kortelę atsiskaitinėti, bet kartais gerai ir grinaisiais, vien tik grinaisiais turėtų. Tada kažkaip labiau kontroliuoji savo biudžetą. Žinai, kiek nusiemi, kiek išleidai, kiek dar liko. Pinigus išmėtai po visą dviratį dėl viso pikto. Nu ir šiaip trečiose šalyse, kur mažiau tų atsiskaitimų kortelę, tai geriau grinaisiais turėti. Biškiu nusakau nuo keliuko, pasižiūrėjau, kad nu, bent Google Maps'as rodo, kad vienam Indomaretį yra bankomatas. Manau, 3 milus nusimsiu, jeigu leis, tai čia, kaip ir sakiau, 108 eurų, maždaug turėtų ištekti. Ir iki Džakartos, ir Džakartoj, ir lauktuvė. Jo. O šiaip žiūrėjau bilietus į Lietuvą, tai blembački pabrangė. Gali būt, kad dėl naftos, dėl karo, tai dabar į Lietuvą parskristi 8-900 eurų į vieną pusę. Daug. Aš atskridau už 5,40 žiemą. Aišku, gal lemia, kad sezonas, vienas dalykas, jau visi pradeda skrišinais. Nors čia klausimas, bet manau čia karo įtaka. Daug. Vieną pusę, aišku, sakė Vytautas, iš Džakartos yra brangiau, kas man yra keista, nu bet, ką, nepritaupysi, reikės vis tiek pirkti. Kita akan coba pakai sama, pencuci sama, atau kita akan coba pakai sama.
pabūk. Dėja, bankomatas neleido 3 milijonų nuskryninti, bet leido milijoną. Tai čia 60 eurų. Tai iki Džakartos, manau, tilpsiu. Aišku, šiam eurų, 7 dienos. Matysim. Kartais, ta prasme, daug labai ant skyšių visokiausiai išeina. Vanduo taip pigus. Bet kai pradėjau pirkti visokius ten tos gėrimukus, skanius, saldžius, lemaškai labai greitai pinigai iškrenta. Pavyzdžiui, 1,5 litro vandens kainuoja ten 5-6 tūkstančiai. Šitas vienas kainuoja tarp 7-9 tūkstančių. 8. Kiek šitas? 8, jo. Nu tai realiai va, brangesnis už vandenį ir tokių pasiemi 4. Nu tai iš karto. Tūkstantėlį krenta. Bet būsiu didesnė mieste ir rimtesnį bankomatą nueisiu ir dar 2 milijonus pasimsiu, kad pilnai iki išskridimo užtektų. O dabar galim, mačiau yra ten burgerinė, gal pasimsiu burgerį ir išsinešimui, tada prie paplūdimio turėsiu ką pavalgyti. O burgerinė, 2 išsinešimui ir 2 vietoj. Skanus. Rytoj gegužės 15. Rytoj bus lygiai 4 mėnesiai, kaip keliauju dviračiu. Neblogai. Per lygiai 4 mėnesius taip pat perplaukiu ir Dunojų. 3068 km. Jo, lygiai 120 dienų užtruko. O čia bus beveik 10, čia tarsi ne, nu jo. Beveik 10 tūkstančių per 4 mėnesius. Bananiukai. Tu tokio subrendę. Vaisius nupjaus bananus, o medis nuvys. Dar 10 km pavažiuosiu. Vėl išausiu į paplūdimį, nes paplūdimys tai ta kryptimi. Tokio pačio kelio, kad palį paplūdimį nėra. Tai tiesiog lygiai grečiai važiuoju. Dar 3 geri kilometrai ir paplūdimys. Dangus labai įdomus. Wow. Smėlėtas stakelis. Opa. Važiavau. Rytoj važiuosiu pro tuos kalnelius. Bet nedaug čionais. Plius 400 metrų sukilimo. Tai juos pravažiuosiu ir toliau tęsiu tą tiesiąją palį pakrantę. Jo, toks rausvas dangus. Bangos atrodo biški mažesnės nei tenais. O malonus vėjukas. Ten atrodo hebra žvejoja. Aš tai prie miškelio statysios palapinę. Nes čia visur smėlis, tai aišku, dar plius kiek tas vanduo čia gali kilti, tai pavojinga, kad neužsemtų. Statau apartamentus. Gaila, neišeina jums parodyti, koks debesėlis ateina. Ta prasme, kaip filme atrodo. Jeigu čia jis ateis, tai gerai smoks. Na, bet vis tiek išnaudojau savo gumas, kur naudoju pritvirtinti krepšį ant dviračio. Tai sujungus gaunasi gera džiovyklė. Šiaip turiu dar dvi, bet ai, užteks. Pasidžiovau plius minus viską. Aišku, sulis tai sulis, nesvarbu. Tegul geriau kabo, išventiliuos čionais greitai. Aišku, drėgmė didelė pučia. Nuo vandenino, bet vis tiek geriau negu krūvoj gulėtų palapiniai. Šiaip debesis tikrai žiauri rimtas ateina, tai statau greičiau, pabaigiu palapinę statytis ir manau lendu į vidų, nes kai pasižiūrėjau bangas, tai net tamsoje matosi, kad nesimato horizonto, ties lūžimo vieta, kai jau banga artėja, dingsta horizontas ir tiek žiaurios bangos, ta prasme. Kosmosas. Tai manau apsiplausiu buteliuku biškiu šiandien save ir viskas, nes čia
lysti vandenyną dar žaibuoja. Čia, žodžiu, motulė gamta siautėja. Nu, įlindau saugiai palapinę, ką aš žinau, tas debesėlis ten eina, eina, gal ir praeis. Žinot, būna kartais ateina nuo jūros debesis, bet aišku, dėl oro kartais ten cirkuliacijų ir panašiai, tas debesis iki žemyno, ant žemyno neužeina, arba atvirkščiai, eina nuo žemyno link jūros ir niekaip virš jūros neužeina, tiesiog kabo, kažkas yra va tarp jūros ir žemyno. Tai panašiai ir su tuo debesėliu. Nu, bet ką, šiandien puota, turim hamburgeriukų 2 ir turim spraituką, kaip ten, mano šūkis galėtų būti: kelionės keičiasi, tradicijos tęsiasi. Sprite. Šiaip tais, kiek va teko visur matyti, kur kas kaip gamina, tai čianais irgi turbūt patys pastebėjote, ten dėlė kaip vieną ranką gamina, kitą ranką paima pinigus, vieną ranką gamina, kitą ranką tvarko motorolerius ar plauna motorolerius. Nu, čia į higieną labai silpnai žiūrima, bet va čianais hebrytė labai tvarkingai padaviau, sakau, tenais merginai padaviau šimtinę, jinai ten dirbo prie maisto su pirštinėm, iškart nusiėmė, paėmė pinigus, atidavė gražą, vėl užsidėjo pirštinės. Šį yra retas dalykas. Nu, aš kalbu apie gatvės maistą tokį labiau, ten aišku, kaip ir minėjau, restoranai, ten kiti reikalai, tai ten jau kitas lygis, bet va tai va, gatvėse, tas gatvės maistas ir panašiai, tai nustebino labai tvarkingai, visą hebrytę tenais 3 ar 4 dirba, visi su pirštinėm, tvarkingai, matosi iškepa, nuvalo, vėl nauja, ne naujas aliejus, bet to prasme pakankamai labai higieniškai dirba ir tai respektas, to prasme, ir geri burgeriai. Aš tenais 2 suvalgiau ir sakau, dar 2 išsinešimai, nais, matau jautina. Jautina parašyta, kad iš Australijos. Nu, neaišku, bet viskas ir pateikimas, visų pakavimas, viskas labai super. Galim paragauti. Nu, tik aišku, servetėlių nepridėjo. Čia pas juos nėra mados, tipo, valgai, bet neįsiterlioji, tai nereikia. Šiaip labai retai, kur duoda servetėlės. Good. Vodų nėra. Atsisegęs palapinę, tiesiai vėjas pučia nuo vandenyno į mane, tai tokia atgaivėlė. Ką čia turim? 82 km, kaip ir planavau, rytoj irgi panašiai. Nu ir tai va, 5 dienelės. Ir tada jau skersai džiabą į Džakartą. Čia turbūt tie burgeriukai biškiris vilioja pavalgyti, ne? Na, man tai tikrai reikia kalorijų. Pas mane turbūt kalorijų visada deficitas. Bet iš kitos pusės karšta, drėgmė. Tai vis tiek tiek valgyti nesinori, daugiau skysčių vartoju. Gerai, baigiu valgyti, eisiu jau ilsėtis, manau, smegosiu. Tai nepamirškit paprenumeruoti hebra. Ačiū, kad žiūrite, esat mano kanalo dalimi. Tikrai smagu. Ir nežinau, rytoj gal ir nešoks į bangas. Atrodo agresyviai. Ir šiaip labai daug laiko atima. Išsimaudyti tai yra viena, bet kitas dalykas yra ta visą smėlį nusiprausti, paskui apsirengti. O, čia žinokit, žaidimas. Labai daug tenka išeikvoti vandens, savo geriamo vandens. Nes tenais nusiplauti, kad taip švariai be smėlio lik, tai neįmanoma. Tai žodžiu, bon apetito, iki rytojaus. What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We dream.